mes į Mažeikių? Titai. Anykščio atrodo. Anykščio, vat, Anykščio. Snapchatas juda, juda. Labai stipriai. Gerai, bandom panervuodama kažką tai. Alio. Alio, labas. Labas. Kur pataikiau? Į kebabį, tenkis kelias. Labai gerai. Ką galėtum pasiūlyti? O ko norėtumėt? Norėčiau pavalgyti. O ką? O ką? Tai tu gal žinai, ką tu turi? Nu, viską turi. Viską turi? Tai papasakau, ką tu turi. Aš nuspręsiu, ar aš noriu to. Sakyti tu sakymą, nes aš neturiu laiko. Aš žinok, alkanas irgi esu, o ko mes ilgiau šnekam, to aš darau dar labiau piktesnis. Tai mes gal tiesiog sutarkim gražiuoju, tu papasakai, ką tu turėjo, aš įsirinku. Kebabai, bulvytės, mėsainiai, dešrainiai, dampo kepsneliai, koldūnai. Dar dešrelės. Kas dar? Dešrelės. Dar. Viskas. Tik tiek? Taip. Ir čia vadinatės, kad esat kažkas tokio super maisto įstaiga. Nu, taip. O, bože. Gerai, kebaba. Didelį mažą. O ką tu galvoji, kad aš mažas? Aišku, kad didelį. Kokio padažo? Nežinau. Pikantiška česnakinė čili. Pikantiška česnakinė ir čili gali dėti, iš tikrųjų. Visus tris? Mhm. Vieną už 5-6 minučių. Tai palauk, aš dar nebaigiau. Tu galvo, kad aš vieno kebabo būsiu pavalgęs. Tai jūs sakykit, nu, neišsidirbinėję, nes aš neturiu laiko, mano darbo valandos baigėsi. Tai tu tingi dirbti, ar kas yra? Mes iki 9 dirbam. Tai gerai, dar 18 minučių, spėsi padaryt, ko tu nervuojas? Nu, tai greičiau sakykit, nu, tai aš prie vieno žmogaus nestovėsiu, 10 minučių užsakymo nepriiminėsiu. Nu, kodėl? Kodėl tu negali priiminėti, jeigu aš, pavyzdžiui, noriu, kad mane gerai aptarnautų? Tai sakykit, ko dar? Aš noriu dar bulvyčių, pavyzdžiui, noriu dešrelių dar, noriu kažkokių salotų, sriubos. Bet tu nepasakai, ką jūs turit, tu kažkaip kaip slapukį kokį. Sriubos mes neturim. Iš vir. Ne, nu, kažką tokio, kad galėčiau pavalgyti, visą dieną nevalgęs. Galvoju, kad man irgi čia labai faina su tim kalbėti. Nu, tai aš nežinau, ko jūs norit. Valgyt noriu, maisto paprasčiausiai. Nu, tai ką žmonės deda į burną ir sukramto? Maistas. Ar tu dar kažkokių narkotikų turi? Aš padėsiu ragelį ir iš jūsų sakymą nepriimsiu. Kodėl tu tokia pikta, aš nesuprantu. Kodėl mes galim pyktis, jeigu šiandien tokia gera diena buvo? Todėl, kad jūs mane siutinat jau. Siutinu? Aš? Tai tu mane siutini. Ko jūs norit? Aš pasakiau, aš noriu kebabo. Nu tai gerai, sakiau, už 5-6 minučių. Bet aš ne vien kebabo noriu, aš dar noriu dešrelių, bulvių ir sriubos, bet tu sakysi, sriubos neturi. Tai gerai, tarėmės, ką tu turi. Aš jums išvardinau, ką aš turiu. Nu gerai, tai aš dabar leisk man suprast, ko aš noriu. Kokios yra dešrelės, iš ko jos pagamintos? Hodoginės dešrelės. Šviežios? Taip, šviežios. Tu rūkai dabar? Jo, nerūkau. Tu rūkai, tikrai su manim kalbi ir tu rūkai. Kaip tu gali tai daryti? Aš prie langelio atsirėmus ir laukiu, kol pasakysi, aš užsirašysiu. Aš galvoju, kad tu rūkai, nes toks buvo... Ne. Kuo tu vardu esi? Nesvarbu. Tai kad mes pradėjom labai pyktis, aš nesuprantu, aš nenoriu pyktis su tavim. Tu pyksti ant manęs, aš jaučiu, kad tu... Žinai, aš dabar naisi miegoti, kažką ten galvosi apie mane ir man pradės nesisekt. Nes tu galvosi, kad aš kažkas blogą padariau tau. Tai jūs norit valgyti, ar jūs išsidirbinėsite? Aš noriu valgyti, aš sakau, aš kebabų noriu, noriu dešrelių ir bulvyčių. Jūs nespėsit atvažiuoti užsakymo pasiimti, suprantat? Kodėl aš nespėsiu? Dar išsidirbinėsiu. Panelė, dar yra 15 minučių. Jeigu aš atvažiu... Man kasa reikia uždaryti lygiai 9 valandą. O aš tau grinais duosiu. Man grinais nereikia. O ką tu veiki po darbo? Namo važiuoju. Turi kas parvežę tave? Turiu. Galėčiau aš parvežę tave? Ne, ačiū, nereikia. O kaip tu atronai? Nesvarbu.
Tu vedus? Taip. Tai gerai. Labas, Anykščiai. Tave trukdo radistai iš Zip FM, mes tave nervavom ir tikrinam, ar atlaikys tavo nervai nuo įvairiausių užsakymų, kurie tikrai nervuoja. Nu, kartais jo. Tai nesibarink, žinok. Viskas, užsakymas buvo netikras, mes tiesiog iš Vilniaus pabandėme pažiūrėti, kaip Anykščiai šiandien gyvena, ar nuotaiko, ar nenuotaiko. Gerai, nuotaiko, bet va taip. A būna tokių užsakymų? Ne. Nebūna? Pirmą kartą pasitaikė. Supratau. Tai gero vakaro ir gero likusio darbo. Iki.